žinai, tas atostogos šiais metais tokios nebuvo trumpos, tai futbolo tikrai esam pasilgę ir mes treneriai, ir žaidėjai, ir matosi, tai nuo pat pirmos treniruotės. Jau antrą savaitę eina į pabaigą, tai jau pradėsim žaisti kontrolinės rungtynės, esam susiplanavę apie 7 rungtynės, tai rungtynės su Lietuvos klubais ir keletą rungtynių su Latvijos. Tai su nekantrumu laukiam savaitgalių ir pirmų kontrolinių rungtynių. Taip, turime žaidėjų, kurie yra peržiūroje, turime keletą žaidėjų, kurie jau atvažiavo ir esam pasirašę juos, tai laukiam dar keletą žaidėjų, tai kaip ir darbas vyksta, na, stebim, žiūrim ir manau, kad komanda dar papildys ne vienas žaidėjas. Nuo pat pirmų rungtynių aš noriu matyti žaidėjus, na darančius savo darbą, darantis tai, ką aš prašau ir, na, turime tam tikrus savo tos principus įgyvendinti aikštėje ir juos stengsime daryti. Pasakyti, kas tai per komanda ir, na, kaip ir sakote, tai komanda sudaryta iš žaidėjų, kurie neturi kontrakto, tai mėgėjai, gal pusiau mėgėjai, gal kurie ir profesionalai, nežinau. Tai be abejo, gal kažkas ir klys į akis, į akį ir gal turės galimybės išbandyti pas mūsų.